Labas vakaras, bet CFL KL žiūrovai žaidė aukščiausio lygio klubuose ir suprantama, kad tokio jo žaidė. Beje, Birutis žaidė ir rungtynėse praėjusi savaitgalį su šalies čempionu Kauno Žalgirio. Baronas drąsiai veržiasi ir čia pelno du taškus su varžovo pražanga. 5 sekundės, teks jau pačiam atakuoti Donatui Sebeckui, jis tą daro ir visų grožių pademonstruoti savo sugebėjimus jaunasis Martynas Echodas. Labai gražiai šioje atakoje vaikšto kamuolys linijos, Giedraitis. Na, tokį įdomų metimą numerį išmetys, 3 sekundės, jau teks labai sudėtingo metimo išmesti Evaldui Sauliui. Karteriai pasidalijo kamuoliu, o Beniušis savo sąskaitą įsirašė atkovotą kamuolį, pataikė jis. Birutis prašo kamuolio, prieš jį Mauro Kefalidis. Įsirenka šiaulietis. Lauriną Birutį matėme labai. Tokimu dabar Sabeckis prieš Beroną. Jis jau baudos aikštelė, kaip puikiai pamato dabar. Na, na neįsivaizduoju, kaip Šarūnas Beniušis dabar buvo įsigudrinęs. Aišku, suskupti reikėtų tai padaryti jiems. Petersonas pats atakuoja iš toli, taikliai iš krašto skrėja. Taigi kol kas tokia pirmoji rungtynių pusė. Atgavo pančių. Oi, kaip čia puikiai suvaikšto kamuolys ir Laurynas Birutis, aišku. Vieną tribūną matome ir Vilniaus sirgalių atvykusių palaikyti sostinės komandą. Ir jie vagė neatsargų Sabeckio perdavimą. Kabinamas kamuolys dabar Mindaugui Lukauskui, bet Sabeckis nusprendžia, kad jo arenoje tokių, na, juokų nebus. Kai sekundės iki kelnio pabaigos, Sabeckis drąsiai iki galo ir mes du baudos metimu. Neypatingai daug laimės turinčius sirgalių veidus. Perdavimas per visą aikštę į Rokas Giedraitis. Nėra to, kurią gali pervažiuoti kas nori. Čia Laurynas Birutis. Karteris ten dar šaulys bando pakovoti dėl to kamuolio, išsivadavo. Markas Karteris iš varžovų gynybų. Sabutis. Jo verpstant, jos nepasimovė. Artūras Jomantas. Čia tolimas metimas. Sabutis. Prie tritaškio linijos jo kova tenais, o Laurynas Birutis tikrina Šiaulių arenos langų tvirtumą. Dėka šiai vilniečių atakai. Puikiai vaikšto kamuolys visos atakos metu ir, na, viską tai. Tas Karteris, Artūras Jomantas ir taip visi Vilniaus Lietuvos ryto žaidėjai pasidalyja kamuoliu, o tritaški į Šiaulių krepšį sudo Margiris Normantas. Taigi Vilniaus Lietuvos ryto komanda sugeba iškovoti pergalę.